Kon jūs huligana. Žodžiu, šiandien biškėlį sveikinas iš kitos veitas. Ir kas žinot, kas atpažįsta aplinką, tai aš esu kelti šiuo momentu. Esu jau, kaip sakyti, savo kajutė. Ir sumašiau šiek tiek vidusik susukti. Kaip žinau, daugumą jūs kartas patinka apžvalgas, kaip tai laivą, atrodo, kaip ten vidau, kaip ten kas. Tai einam apsiveizėsim visų pirma, kur aš atsidūriau. Ir vėliau pabazarinsim, kur darysim toliau. Taip, turim paradinis duris, turim instrukcijai, šitas į lietuvišką viskas ir čia ir man rodas stena Skandik laivėlis iš Ventspilį į Nynäshamną Švedijai. Tai va, tai turim po pirmą, nežinau kaip čia ir pasikabinti, veidrodėlis kažkoks neįdantis. O taip, mantelis biškėlį pasipaušis. Turim stalėlį. Nežinau, neradau kur batam pasidėti. Turim sofkelį tokį neblogą. Man įdomu, ar jinai išsiteisa, ne? Nes taip atrodytum, galėtum padaryti tokį, kaip išsiteis. Davė instalėlį, prisėsti, televizorėlį, pasijungiau kažkokį laidą, visą fainę. Čia visko kažkokį portretą pasijung šveisas, lempelis, turim tokis. Labai man patiko toks lempelis, nežinau, matus. Tokį žiūrėkit, pykšt. Nepykėt, kas naktį žiūri, nenorėjau padaryti. 2 aukšti lova. Čia aš jau gulsiu. Tai va, turim 2 lovas. Toliau paveizam, kas čia dar. Dušas jaučiu ir. Jo, turim dušėlį, kur čia šveis įsijung. Kur čia ta šveisai? O, šveiselį ir. Šitas davins veidrodėlis. Nu, kaip viskas fainė padaryta. Dušėlis tai jau toks jaučiu mažas. Nu, čia nežinau. Tai įsivaizduokit, mano pėda, kaip 2 mano pėdas toks dušas. Nu, gal ir užtenka apsakyti. Galvą nusiprausti. Tai tepo viskas. Viskas ir atrodo. Į vaizdėlį turiu neblogį. Esu 6 dienį. Į vaizdėlis, kaip matot, ant apatinis, kur mašin stovų. Kur mašin stovų dabar kaip tik darėlė ir, kaip sakyt, da šiek tiek mato saulėlydžios. Tai va, galim biškėlį pasigrožėti vaizdėliu. Ir vėliau, kaip eisiu gulti, užsitrauksiu, jeigu neužsitraukiu. O čia reikia knopkį paspausti. A, čia tepiai. Optin. Ei, sulūžu. Atgal, davai. O, išmokau. Tavo tep viskas ir atrodo. Esu realia paskutinė kajutė. Čia į toks koridorius. Einam pavyzdėsim, kas čia gerai. Iš čia matus nesimatė. O čia šitas pareini. O čia jau į lauką reikia eiti. Tai jau čia irgi gali išeiti į vandenius. Tai visai įdomi. Žodžiu, tik išėjau iš kajutis. Ir šitų sumašiau dabar yra po 10:44. Ir man vien žmogelis parašė per Instagram. Saka, ir greičiausiai žinot, Vainavičius Lukas. Kas žinot, Lupsi, žinot. Mums parašė, sakom, darom challenge-ėlį. Ir sakau, davai padėk sugalvoti man kur nors, kur čia galim padaryti. Tai sako, pabandyk nueit pas kapitoną, kur laivą valdo. Tai bandom eit pasiklausti, kokį nors ar apsauginio, sako nors, ar išeis, ar neišeis. Reikia kažkur reiks vis tiek įvykdyti. Tai einam pavyzdėsim, pabandysim surasti kur nors. Einam ieškosim gal kokį apsauginį arba bandyti prie ko nors kokį valgyklos personal paklausti. Hey, excuse me, do you know, is it possible to get like somewhere attached to the captain cockpit? The captain? Yeah. I'm a video vlogger and there's a little challenge, you know.
So the guy is like offering, maybe it is possible, you know. I won't let you. No? No, no. I won't let you about that. Okay, okay. Things like prohibited. Okay, thank you, thank you. Tai žodžiu pasakė, ne. Tai sakė, geriau net nebandyti eiti, nes bus problemų ir, nu tavot, teik žinių. Ko hebrytį mausų gulti, pavyzdys su da kap gauda, čia kažkokį amerikoną savo krevetės ir susimatysim ryto ryte. Takun jūs hebranta, žodžiu, po pastarųjų viduosiką praėjo gal kokį mėno laiką ir truputėlį daugiau susipažinti, kas įvyko per tą laiką ir ku toliau veiksam. Nes kažkaip taip galva susidėliojau viduosiką, kad pafilmavau Veiną, dabar biškelį grįžom atgal ir dabar vėl į priekį laiko. Tai to jau, einu iki mašins ir papasakosiu, kas buvau. Taip, vokų turim dviratėlį. Dviratėlis. Nusipirkau žodžiu dviratį, naudotą, gal 80 eurų kažkas tokie. Nusipirkau, pasikeičiau stabdžius, ir nusprendžiau koreką nuperdažyti. Nes unca yra, kaip sakyt, vis nubalnuots, nubraižyts, nesimata. Tavot. Taip, kad liekam iki biltėmas ir nusipirksim greičiausia purškiamų dažų. Ir šiandien vakarė arba ryto vakarė lėksam į garažėlį ir dažysim dviratį. Žodžiu, atvariau ir pasirodo dirba iki 6, o dabar yra po 6:05. Nu, teikto važiuosim jaučiu ryto iš rytą, bet ryto iš rytą varom pažvejoti, jeigu išėjęs pafilmausiu, nes labai anksti varysim su kolegom pameškeriuoti, į gal kažkų pagausim. O dabar varau numiai, reikia susiviniuot meškeris, rytoj jau iš ryto ir varysim ilsėtis, kuo daugiau. Apsiskost reikia. Apžėlis per visą savaitę. Takų, susimatysim rytoj. Takų, sveika atvykę į garažą ir atsivežiau dviratėlį ir užsukau į parduotuvę ir paėmiau dažų. Tai yra grunta ir dažų. Šį kartą pasiėmiau tokį raudoną, bet čia tokia kaip fluorescencinė, kažkoks Ferrari, parašyta Ferrari Red. Pamatysime, tokį bus. Ir tep, dabiškėlį jaudų ir laką. Tai matysim, kaip yra, o dviratėlis, o tep atrodo. Tai, o šitas paprastas dviratėlis, jis sakau, man nepatinka ant svėsis ir nubalnuots, šlykščiai atrodo, kažkaip jokio vaizdą, tas pats kaip pelka mašina. Nusimsam, viską reikia nusiimti, nusiardyti, palikti pleką rėmą, šakė jaudą, vairs jauds, tas vamzdis arba dažysiu, arba nedažysiu, jeigu dažysiu jaudą. Irgi dėsam, viskas, nuimsam atšvai dar, nereik mano, Tavot, nusiardom, įžiūrėm, ką turim. Rėmėlis apardyti. Palikau tikrėlę grandinį, nes neturiu to dačiką, kad nuim grandinę. Nenoriu šią kalti, dar netyčiom nukalsiu, kaip nerek. Tai tiesiog atep galėlius jaudą užpūsiu. Nes vis teik čia būn toks mazgas pastovė tepalai panašia. Tai galėlė biški jaudį. Čia greičiausiai normali spalva. Žodžiu, čia visur normali spalva, tik tas čia tai galėlė bus jaudį. O visur ta, kaip raudona bus. Šakį, nežinau, šią pašaną galiu ištraukti. Tai jaučiu ištrauksiu. Paliksam pleką rėmą. Tada pradedam nusišveisti. Čia reikia įdėti kokį maišėlį su izoliacija apviniuoti. Ir galiam nusišveisti, pradėsam dažyti. Taip, atrodo. Tai vienkart su gruntu ir vienkart su sudažas galėlius
jaudus padirbau. Tai visą turėtum žiūrėtis. Realia tai ir toks ryškesnis, kaip ir užžavumo, kaip neoninis biškėlį. Nežinau, per kamerą persidauda, ne. Ir nusprendėm Instagram'e, Hebra subalsavo, kad esam 3 Palockis. Nežinau kur, gal čia šitas kažkur, gal ant viršaus. Ir noriu dar užrašyti 4 Aces, kad būtum iš abiejų pusių su jaudas dažas. Tai bus toks biškėlį išskirtinis, bet aišku kokybė kaip iš flakono, tai ir, kaip sakyt, visokių pavarvėjimai panašiai ir pelna. Bet manau, kad suės. Vis tiek bus gražiau negu kad buvau. Tai vis nubraižymą, vis nepelka masė bus. Dabar biškėlį palauksiu, kad apdžiūtom ir purkščiam laką. Laką irgi turiu akrilinį. Tai aišku, būtum epoksidinė, būtum geriausia buvai. Ir grūns, ir daža, ir visa kita. Bet dzin, neradau. Tai turiu tik tas akrilinį. Spray paint, akril, base color. Tai vat, prapusėm sutau. Ir nežinau, dabar galvoju, ką daryti su tom šakėm. Kaip čia ką padaryti. Šakės gal reikėtum nudažyti. Vairėlis netiek blogas. Tik tas nepatink man, kad čia. Nu čia lempelių užsidedant to. Bet va čia šitas būna jauda tokį kapdimi. Bet nežinau, čia belė kada galiu aš iš tikrųjų nusidažyti, nu. Bet va šakė yra tokie jau stikeriai iš šono. Tai gal ir jauda biškėlį nupūsų, kad nesimatyti. Nu ką būtum vien tik tą jaudą viskas. Tu šitas irgi nedažysiu, paliksiu tada tokį pat. Į viskas, nes šitus, tu šitas, vairį, gal belė kada nusidažyti. Nusijėmė ir ronkenelis visi šon, nusijėmė į nusidažę. Nu, vat, su tau biškėlį kiti reikalą, nes jau turi nusijimti absoliučiai visko. Tai va, tik žinių, tai jau čia nusidažau šakį, nusiputu su lakutu. И bus liuks. O kol aš laukiu, kol man nudžiūs dviratis, nueikit į Instagramą, 4 Aces, pafollowinkit. Būkit geri. Tavo, nes renkam biškėlį nemažą hebras ir daug kas praleid iš tikrą, kada įkelu kontentą, kada būn kontentą, kad žodžiu nepraleistumėt tokių įvairių viduosikų ir šiaip žinotumėt, kas vyks, naujienas ir panašiai. Kuo dirbam, kaip sakyt, šiuo momentu, tai 4 Aces, Instagrams, pafollowinkit, o mes varom lakauti. Žodžiu, pabandžiau padaryti, kaip sakyt, su ronka išrašyti ir gavos ne kažkas, tai greičiausiai užsakysiu tiesiog kažkokiu tai stikerių panašių arba ką pagamintom ir uždėsam ir 4 Aces, ir 3 Palockis bus geriausia. Ir dar gal kokį rasiu asortimentą apklijuoti, kokį nors mondrą, nes daža po biškėlį baigas ir dar antrą kartą perdažyti cėl dviračią nelabai išeis. Tai nerizikausiu dar kartą, nes po to bus, kad reikės važiuoti parduotuvį pirkti dar vien flakon dažų. Ko nenoriu, nes tai kainau laiks. Tai vat, laiks į pinigą. Taip, kad palaukom pilno. Ir lakaunam paskutinį kartą. Ir laukam, džiūnam ir renkam atgal. Turim va tokį variantą. Persidažį. Daugmaž tik tas aprinkau. Sukabinau ant nulinis padėties. Tai dar reikės pareguliuoti ir tų. Ir dar pamiršau, ką reikiai, tai pasakė kažkokiu radau, kad primontauti šito stabdžių hidraulinį tų kabelį, kaip sakyti. Tai reikės nusipirkti ir susidėti gražią, susisakstyti, kad būtum čiki. O čia šitas vėliau užsakysim 3 Palockis į daku nors. Pamaistysim, padarysim, bet vat orientėlis neblogs. Nu, toks, kaip sakyti,
flakoną kokybės. Nu, bet kaip sakyt, normali. Blizg, turkinga viskas. Patiuko, aišku, ir. Tai vėliau vairėlį, jeigu sumastysiu, pasidažysam. Galėsim atskirą nusiimti, nes tada tiesiog rankenėlis nusiimi ir turi pleką barą. Čia šitas viskas, toks takėlis. O aš lieku numiai, reik peit susidėti, reik nusiskost, runks, reik nusimaudyti ir ruoštis rytojų, reik pailsėti biškėlį. Tai jum, kaip vis laik, jeigu patek contents, numetat laiką, nors nebuvo kažkoks toks wow, čia realia šiap vlogėlis, ko aš dirbu į viskas. Tavo, tik žinių, dėkui, kad žiūrėjot, nepamirštat, numetat laiką, pafollowinat Instagramą, susimatysam kitą kartą. Čiau.